kokias čia miestą tokia graži su kėdais va naujais. Taip? Ir tėtė su kėdais. Tiutam! Kelionė! Nu va, vaikas šoka oro uoste. Praėjom visas patikras. Viskas kažkaip normaliai. O kas keliaus, tai būtinai reikia turėti kaukes ir gauti kodą, bent jau Graikiją važiuojant. Mes turėjom užpildyti ant tokią anketėlę ir gavom QR kodą. Tai va. Stovi, nesilaikai beveik. Šaunuolė su kokia. Šaunuolytė. Kas ten, mygtukai tie veikia? Tie mygtukai veikia, sako? Ir Aleksa taip pat daro. Čia kai važiuoji su šešiais vaikais, vienas šoka, kitas šoka. Nu dar pašok. Labai nesukais. Graikijoje. Laukiam lagaminų. Žmonių daug. Visi iš Lietuvos. Po vieną porciją zaikyti. Nu tai taip, dėl to, kad visi dalinas. Tai gal reikia... Gal užsakyti dar kokių tekstą. Nu va, pirmas vakaras, kažkur atėjom pavalgyti. Aleksa, aš jau žiūrėjau. Jeigu bus kažko mažai, užsakysim. Graikiški šokiai, baidiniai yra. Aleksas susitiko su kačiuku. Šitas švelnus kačiukas. Jėzų, kad jie patenkinti. Neduok jai už kojų šitos podėgos, jo, nes jie pyksta. Ui, Aleksa, gražiai. Aleksa, targiai, nes jis gali ram patikti. Murkis. Koks gražus kačiukas. Gražuolis. Dar duok. Atinka tau? Čia
atsargiai. Sunki naktis buvo. Aleksa, kadangi keliavom, tai labai buvo pavargus ir ilgai neužmigo. Mėgojom, labai karšta buvo. Ir atsikėlėm 6 ryto. Taip, Aleksiūn. Sričiaujam. Jau kai kurios savo deginasi. Ir maudosi. Ir mes įlindom į baseiniuką, taip? Yeah. Aleksiūnė! Kad jie tokia pateikinta? Kad jie tokia pateikinta? Kojytėm. Laikyk, dinyrai. Kad jie tokia pateikinta? Pagaliau prie jūros. Bet žiauriai, žiauriai karšta va. Aleksa bando maudyti. Aleksiūnės žaidžia su smėliu. Žiauriai, žiauriai karšta. Mes sėdėm po skėčių, sakyk. Kaip už pakalius kienotas. Jūra. Šiltą jūrą. Kažkur dėl yra čia vaikas. Einam iš pajūrą. Karštis. Neįmanomas iškentėti. 2 valandėlės ir atgal. Nu va, mūsų viešbutis. Mergos jau baseine. Ir Aleksa jau baseine. Vau! Ne, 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 nesakė? Sakė, sakė. Išsipuošę visi, eina vakarieniauti. Vas mašina nenutrenkia. Tik tokia yra. Aleksa tyrinėja restoraną aplinką. Mūsų restoranas. Pusinko ramą antrojo vakarą valgų. Visko numėsė. Prie stalo nesėdim, kadangi šliaužiojam. Pasipuošę vabūkė. Kepinti grybai. Pita, bet jau čia va suvalgėm. Bulvės, nu čia viskas vaikam ir dar laukiam. Įdarytas su feta. Įdarytas pipiras su feta ir kalmarai, mano meilė. Su gražuolė, va. Eina apie restoraną. Aleksa. Daugų sutikai. Aleksa. Susitikom savo draugą. Vakarykštį. Taip, mokam glostom. Glostom. Glostom, va, tai va, da.